ieško tiesiog naujų šalių. Jiems nėra svarbu, kokios, iš kokios rinkos jūs ateina. 10 metų franšizės sutarties trukmė ir jeigu jūs atnaujinate, tai yra pratęsėt sutartį kitiems 5 metams. Tai yra, vis tik yra pradinis mokestis 5000 eurų. Čia reikia pažiūrėti labai atidžiai, kuriai rinkai skirtas yra šis puslapis. Jis gali būti, kad jūs jiem užklausite, o kiek Lietuvai, jeigu sakys, Lietuva atskirai neįdomi, turi būti Lietuva, Latvija, Estija. Jūs turėsite atidaryti 5 parduotuvės didžiausiuose miestuose. Ir tada šita suma tikrai bus ne 5000. Jie nurodo 2% royalty. Royalty tai yra mokestis nuo apyvartos, kur jis yra išnaudojamas, jūs tikėtina, kad sužinosit, jeigu nueisit iki derybų stadijos. Yra nurodoma, kad jeigu 100 000, jeigu miestas turi 100 000, tai VP, tada tinka mažiau negu. Yra priority development Rusijai, tai yra ten, kur jie nori labiausiai. Tai, ne visus rodiklius aptarėm, nes čia nėra esminį master entry fee. Tai jeigu nulis nurodytas, tikėtina, kad neparduoda masinė franšizė. Tai yra single unit, tai yra vieno padalinio, kelių padalinių, arba teritorijos bendrovės. Tai yra įsigyję franšizę, jūs turėsit patys visas parduotuvės atidaryti. Taip, dabar ką pateikia? Tai yra finansinis palaikymas. Padeda sudaryti planus pardavimų,